freelanceris negali būti amatininkas. Vat per tas darbo biržas dirbdamas aš turėjau realiai pardavinėti. Aš taip atsikeldavau, žiūrėdavau skelbimus ir taip rašydavau pasiūlymus vienur, kitur. Ten atsikeli ryte, telefoną praskrolini, kokie yra pasiūlymai, šiandien pamatai keywordus, tada pažymi žvaigždutę, kad reikia atsikelsiu pasidaryti kavos rašyti. Reikia aišku skubėti, nes jeigu tu anksčiau įkeli pasiūlymą, tai didesnė šansė, kad perskaitys. Reikia tada mokėti suformuluoti visą tą gražią prezentaciją, sales pitch, vadinkim taip. Ir tu pamiršti, kad tu kažką iš viso programuoji, tu esi pardavėjas, tu esi paslaugos pardavėjas, reklamos agentūros, sakykime, darbuotojas. Tai, kad tu programuoji, tai tu dar turi užsitarnauti teisę programuoti. Aš turiu teisę kažkokiam darbui. Tai jeigu jūs bandysit mąstyti, jeigu jūs esat galvojat būti freelanceris ir neturit pardavimų sugebėjimų, pradėkit skaityti knygas apie pardavimų meną. Tai labai labai svarbus dalykas. Ir va taip tai daug maž atrodo. Per programėlę, tiksliau, platformą Feedly galima prenumeruoti RSS srautus arba ten visokiais kitais formatais galima prenumeruoti tuos pasiūlymus. Nu, taip atrodo statistinis, nežinau, čia nelabai matosi, čia All PHP Jobs ir pavadinimas, sakykime, WordPress Expert, aš nematau, WordPress Expert, Web Designer, kažkas tokio ten Joomla, ar ten CodeIgniteris, koks nors developer, looking for, build, ten žodžiu, visi keyword. Tai taip atrodė mano lygis, atrodydavo. Tiksliau, dabar kažkiek dar paskrolinė, bet jau nėra taip. Atsidarai RSS ir skrolinė, aha, va tas, ir tokių šimtai. Per dieną būdavo tokie šimtus, nes prenumeruodavau iš, nu, tuo metu Elance, Odesk People Per Hour, Guru ir dar porą šiaip dar iš šalies. Tai per dieną praskrolinį va tiek, tada pasižymėjau čia žvaigždutę, kad aha, šitas tinkamas. Tada, kai jau prisėdė prie kompo, tada jau pičinė. Ir realiai iš to šimto tik tai va tiek daug maž buvo pažymėjami žvaigždutę. Ir tai yra normalu, kad jūs renkatės tik tai tuos projektus, kurie jums tinka. Nes jeigu jūs imsitės kažko, ko jūs nemokat arba dar nemokat, tai gali kartais atrodyti, kad ai, nu kas čia yra tas va presas, nu plus minus, žinau, padarysiu. Ne, tai labai blogai. Ta prasme, vienas dalykas, jūs sugaišit gali kiek laiko tiek savo, tiek užsakovo, antras dalykas yra didelė rizika, kad jūs nepadarysit būtent taip, tada ir kad negausiu pinigų. Tai jeigu jūs norit pasibandyti kažką, ko dar nebandėt, yra du variantai, arba laisvalaikiu, prasme, išmokite, tai tada pretenduokite darbą, arba iš karto sakykit užsakovui, kad aš esu, ta prasme, aš išmanau WordPressą, bet aš nesu daręs to, bet galim susitarti, kad aš pabandysiu, tada mažesnę kainą tartis. Ta prasme, kad jūs sumokėsit man mažiau, aš tuo pačiu pasitreniruosiu ir viskas tvarkoj. Jeigu klientui nėra degantis projektas ir nėra ten žiauriai svarbus, tai galim suveikti. Tai va, tai bet daugmaž taip atrodė atranka projektų ir atranka to, ką aš dariau. Ir dar viena pamoka, jau prie pabaigos, tai čia. Geriau, ta vadinama specializacija, fokusas. Jeigu jūs kuriate interneto puslapius, tai jūs esat greičiausiai iš Indijos. Tai yra žmogus, kuris daro viską. Gali puslapį sukurti, gali Windows'us per internetą instaliuoti, gali tą mašiną užvesti jums padėti žiemą. Nu, žinai, gal žiemas nebūna, bet... Tai prasme, jeigu jūs esat visko darytojas, jūs nesat specialistas. Jūs žinot visko po truputį ir nieko iki galo. Ir tokius žmonės dažniausiai vertina labai menkai. Ne dėl to, kad jie blogi specialistai, jie gali būti geri specialistai visko po truputį išmanydami, bet jie negali kiekvienos tos nišos iškelti į kitą lygį, negali nei vienos iš tos nišos padaryti labai kokybiškai. Visko po truputį tai reiškia, kad tie Lietuvos programeriai, kabutėse, kurie gali suinstaliuoti WordPress ir pluginus sumesti, ir vadinasi yra programeriais, tai va daugmaž tokio lygio žmonės, kurie galvoja, kad moka po truputį viską, bet moka, sakykime, jeigu reikia su WordPress'u padirbti, jeigu reikia su Joomla, su Drupal'u, viskas tvarkoja, dar pagal kokį frameworką gal žino, plius minus, kaip jis reikia, dažniausiai kaip būna, ir tai yra blogai. Geriau yra, čia tarkim, kad psichologiškai labai sunku suvokti iš pirmo karto, aš kaip perskaičiau knygose ir podcast'u, kiek klausiausi, atrodo tik kontroversiška.
Nes jeigu tu esi vienos srities specialistas, pavyzdžiui, mano dabartinis variantas yra PHP kalbos Laravelio frameworkas. Viskas, aš su kitais frameworkais nedirbu, ir tam sakykime, jis kalbomas. Nu, dar ten yra pora tokių papildomų dalykų, bet aš nedirbu nei su Symfony, nei tam su Zendu, nieko, aš su Laravelio frameworkas specialistas ir ten komanda būtent tuo užsiima. Ir tada į tave kreipiasi būtent tie, kam reikia Laravelio frameworko. O jeigu žmogus žino, kad jam reikia Laravelio frameworko, būtent to, tai jisai jau rimčiau žiūrėjęs.